Matematikai sako, kad skaičius pi neturi pabaigos ir vargu ar kada nors bus tiksliai apskaičiuota jo reikšmė. Tačiau tai netrukdo entuziastams beveik 30 metų linksmai švęsti šiam skaičiui skirtos dienos. Net ir data parinkta neatsitiktinai. Šiandien kovo 14-oji, visai kaip skaičius pi, 3,14. Šioje Mičigano mokykloje pi dienai buvo ruoštasi rimtai. Mokiniai turėjo varžytis, kas išvardys daugiau po kablelių esančių skaitmenų, o jų remiantis naujais skaičiavimais yra mažiausiai 5 trilijonai. Šį 11-metį teisingai išvardėjo daugiau kaip 200. Manau, kad ir kiti žmonės turi išbandyti savo jėgas, nes tai padeda įsidėmėti daugiau informacijos. Angliškai kalbantiems, šio skaičiaus pavadinimas asocijuojasi su lygiai taip pat tariamu pai, kuris reiškia pyragą. Kovo 14-ąją mokiniai gauna progą mylimiausiam mokytojui į veidą tiekšti pyragą ar plaktos grietinėlės lėkštę. Ir niekas dėl to nesupyksta. Jis lipnus. Negalėjau sulaukti, kol galėsiu nusiprausti veidą. Iš esmės tai tik plakta grietinėlė, bet paskui 2 dienas kvepėsiu vanilę. Apskritimo ilgio ir jos skersmens santykį apibrėžintis pi yra bene labiausiai žinomas skaičius pasaulyje. Manoma, kad būtent pagal pi santykį pastatyta didžioji Gizos piramidė Egipte, o pi dienos rekordas priklauso Indui. Jis prieš 2 metus nesuklysdamas išvardijo 70 tūkstančių skaičių po kablelio, o tai užėmė beveik 10 valandų. Reporterė Olga Nikolaeva.